šiandien 7 Kauno dienose. Kada užsninga, tai iš esmės užsninga ir neregiui patogius orientyrus. O. Taigi, ką jie darė su knygomis? Ogi ieškojo žydų naikinimo preteksto. Pagrindinis momentas, kada reikia pasukti klubus taigi, kad tavo diskas kaip botagas išskristų. Asmeninis asistentas neįgaliajam – prabanga ar būtinybė. Ir kas nutiko, kad ši paslauga tapo nepasiekiama? Šiandien mūsų užduotis elementari – pasiekti polikliniką be asistento. O, draugas šlagbaumas. Aha, gerai, čia mes nepaeisim. Susipažinkite, kaunietė Laura Stadalnikaitė. Universitete įgijusi lietuvių filologijos specialybę. Dirba Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos viename iš centrų viešųjų ryšių atstovę, kuria dainas mokosi užsienio kalbų ir viena augina 11 metų dukrą. Laura turi ir regos negalę, visiškai nieko nemato. Esame Aleksote. Kaip matot, šaligatvį čia nėra. Kada užsninga, tai iš esmės užsninga ir neregiui patogius orientyrus. Žinau, kad čia priek yra pagrindinė gatvė ir mes taip pat ją prieisim. Čia, aišku, dar yra ir mašinų viena kita. Mes atėjom į stotelę ir mūsų užduotis yra įlipti į autobusą. Aš naudojuosi Trafi programėlę, kur iš esmės, kai aš ją įsijungiu, galiu stebėti, už kiek minučių atvažiuos autobusas. Čia kažkoks atvažiavo, mes iš tikrųjų paklausim, kelintas numeris, aš dažnai taip darau. Kelintas numeris? Šeštas. Tinka, lipam. Tai iš tikrųjų labai gerai, kad stotelės, na, kad yra pasakomi stotelių pavadinimai garsiniu būdu, nes, kaip matom, autobusas dabar praėjusiai stoteliai nesustojo, tai jeigu aš, sakykime, tiesiog skaičiuočiau stoteles, tai nebūtinai žinočiau, kada man reikia išlipti. Aš gal tik tai galvoju, įsijungsiu navigaciją, kad aš raščiau, ar ne, būtent tą pastatą. Per ausinę gausiu instrukciją būtent už kiek metrų ir kur bus būtent tas pastatas. Tai taip tiesiog jausiasi šiek tiek saugiau. Mes jau turėtume būti kaip ir nelabai toli nuo Aleksoto poliklinikos. Čia yra mašina mano kairiai, bet aš tikiuosi, kad čia praeisiu. Nes tiesiog keliaudama nežinau, ar aš esu saugi. Į gydymo įstaigą Laurui patekti nepavyko. Kauno miesto poliklinikos Aleksoto poskyrio durys užrakintos – remontas. Keista, kad turėdami savo pacientų kontaktus, niekas nepasivargino apie tai pranešti neįgaliesiems. Informacijos ar ne, nei elektroniniu paštu, nei žinute, kad yra vykdomi remonto darbai, ar ne. Keliaujame toliau. Kaip jaučiuosi? Tai tiesiog tai yra kasdienybė. Kadangi tema yra asmeninis asistentas, tai tikrai pagelbėtų, sakykim, patekti parduotuvę, nusipirkti vieną ar kitą dalyką, išsirinkti, galbūt galėtų padėti ar ne. Gali ar ne ir paspirtukas elektrinis pasitaikyti.
kur nors ant kelio, kur šiaip neturėtų jo būti, gali remontai kažkur vykti, ar ne, remonto darbai ir vėlgi tada kils kliučių žinomų maršrutų, ar ne, kažkur tai patekti. Prieš 5 metus Laura turėjo realią asmeninio asistento pagalbą, keliaujant į darbą ar į polikliniką, kurios netekus dirbančio veiklaus žmogaus su negale, gyvenimas keičiasi kardinaliai. Didžiojoje dalyje miestų yra susidariusios eilės asmeninio asistentų pagalbai gauti ir jeigu net ir nustatomas tam tikras poreikis, kad žmogus turi teisę gauti asmeninio asistentų pagalbą, tai jis tik bus pastatytas į atitinkamą laukiančiųjų eilę ir toje eilėje turės laukti. O laukti kai kuriems tenka labai ilgai. Vilniuje buvo laukiančiųjų 93, Kaune 58. Ir tai yra prioritetinėse eilėse. Kaunietė Laura eilėje laukia jau pusmetį. Pabandykime kartu pasiskambinti Kauno miesto savivaldybės socialinių paslaugų skyrių. Gal šiandien situacija pasikeitusi? Sveiki, aš esu pateikus prašymą dėl asmeninio asistento paslaugos. Ar būtų galimybė sužinot, kelinta šiuo metu aš esu eilėj? Šiuo metu jūs esat 46 eilėje. Tol, ko laukia, kad galbūt kažkurią kitą kaip alternatyvę paslaugą, socialinę paslaugą ar pagalbą į namus, nes pagalbą į namus dabar nuo rugsėjo mėnesio galės pradėti teikti fiziniai asmenys. Tai reiškia, kad jie patys asmeniniai asistentai. Tai taip, aš šitą suprantu, bet pats pagalbos ar ne šiek tiek skiriasi pobūdis pačių paslaugų, tai vėlgi geriau tegul šitą paslaugą ar ne pagalbos į namus tu renkasi turi tie, ta prasme, kuriem iš tikrųjų reikia. Tai nes, aš suprantu, taip. Bet sakau, kuo laukit eilėje, nes tos eilės tai tikrai, kaip matote, yra tikrai nemažos ir aš labai tikiuosi, kad kitais metais bus skirtas didesnis maksimalus tas finansavimas ir nebesusidarinės tokių eilių, kokia šį dieną yra. Keista, regis pinigų yra ir nemažai, bet kai pinigai skirti asistento paslaugai pasiekia savivaldybės, jie nebūtinai būna panaudoti pagal paskirtį, pastebi socialinių reikalų ir darbo ministerijos atstovė. Jeigu 21 metais buvo skirta 500 000 eurų, tai 24 metais jau mes dabar matom, kad skirta 10 500 000 ir matom, kad tas poreikis tikėtina dar augs. Tai toks reikšmingas augimas rodo, kad mes turime pasižiūrėti ir pasižiūrėti duomenis, kas vyksta savivaldybėse, kiek valandų asmeninio asistento yra skiriama, kam konkrečiai skiriama. Kasmet asmeninio asistento paslaugai pinigų skiriama vis daugiau, teigia ministerijos darbuotojai. O savivaldybės ką? Regis nelabai žino, kas tas asmeninis asistentas yra. Todėl ministerijos atstovai aiškina, tai ne slaugytojas, ne ambulatorinė ir ne socialinė slauga namuose. Jis neturėtų, pavyzdžiui, statyti kateterių ar panašiai. Labiausiai asmeniniai asistentai reikalingi dirbantiems neįgaliesiems. 7 Kauno dienos raštu kreipėsi į Kauno miesto savivaldybę, norėdami paklausti, ar tiesa, kad Kaune yra daugiausia įvairią negalę turinčių žmonių, kurie laukia asmeninių asistentų paslaugos. Jolanta Baltadonytė, Kauno miesto savivaldybės socialinių paslaugų skyriaus vedėja. Manome, kad eilė sąlygoja nepakankamas finansavimas, kadangi ši pagalba priskiriama valstybės funkcijai. Taip pat neaiškus finansavimo mechanizmo planavimas į priekį. Kai baigėsi asmeninio asistento pagalbos laikotarpis, o šios pagalbos reikia ir toliau. Citatos pabaiga. Šiai dienai ne viena savivaldybė, ne vienu euru, mano žiniomis neprisideda. Ir tai yra būtent našta užkrauta vien tik tais valstybės biudžetui. Jeigu savivaldybės turėtų, ta prasme, prisidėjinėti privalomai prie šitos paslaugos pagalbos teikimo, tai, aš manau, būtų kitokia situacija. Sunku patikėti, bet socialinių reikalų ir darbo ministerijos duomenimis už asmeniniam asistentui skiriamas lėšas Lietuvos savivaldybėse buvo pilamas kuras, o Telšių savivaldybėje pirkti kondicionieriai ar grusdintuvės. Kyla klausimas, ar asmeninis asistentas
kaip valstybės biudžeto lėšomis finansuojama, sakykime, paslauga nėra sudengiama kitom, kaip čia, neuždengia kitų paslaugų, nes savivaldybių tikslas pataupyti, ar ne, šitoje vietoje galbūt savo biudžetą. Tai turbūt su tokia pačia situacija susiduria dauguma savivaldybių. Na ir šioje vietoje vis tik tai galbūt ne į kitas sritis investuoti savivaldybės ar kažkasis lėšas, ne infrastruktūrą perteklinai planuoti ar kažkokius kitus dalykus daryti, bet iš tikrųjų fokusuotis į gyvenimo kokybę pačių gyventojų ir būtent mūsų fokusas yra asmenų su negale gyvenimo kokybė. Tarkime, ministerija turi kamuolį ir spiria į savivaldybių daržą. Kitas posėdis, tai savivaldybės turi kamuolį ir tada spiria tą kamuolį į ministerijos daržą. Ir va taip ir skraidu, pirmyn atgal tą problemą. Ta problema spręsti iš esmės keisti teisinį reglamentavimą ir nustatyti prievolę, nebe teisę, bet prievolę savivaldybėms prisidėti. Daugeliui turbūt turinčių negalę, na, kad ir kaip bežiūrėsim, yra svarbus visuomenės požiūris, ar ne, į mus. Ir mes visi turbūt norėtumėm, kad tas požiūris būtų į mus kuo natūralesnis, ar ne, kad į mus kiekvienas žiūrėtų kaip į individą. Kadangi vis tiek tema yra asmeninis asistentas, tai norisi, kad tų iššūkių būtent susijusių su negale turėtumėm šiek tiek mažiau, nes bet kokiu atveju mes gyvenime jų turim pakankamai nemažai, tai kodėl jų nesumažinti, jeigu yra tokia galimybė.